gavom biškelį gėrybių. Čia žodžiu karterio varžtai su magnetukais, kad taip sakant, dzindra kokią didesnę pritrauktų, jeigu ką. Po to čia short shifteris. Tai iš esmės ėmėm dėl to, kad pas mane šitos įvairiais išdėlė originaliam. Ir žodžiu, jų nelabai yra kur gauti. Esmė, kad reikia arba gaminti, ar ten kažką. Nu, vien žodžiu, gausis dvigubas upgrade'as, kad šitas ir sutrumpins bėgių, taip sakant, jungimą. Jis smagiau bėgiai turėtų junginėtis. Šiaip įmanoma, kad per trumpus padarys. Tada reiks dar šitą pamodinti, kad, žodžiu, normaliau būtų. Bet gal ir gerai, tiesiog reiks pasibandyti. Dar pasiėmėm gaugę, kur lambda zondo jungiasi, ta prasme, ir matysim, kokie yra kuro mišiniai. Čia yra, taip sakant, ta paprasta primityvi ant lambda zondo odų sensoriaus, taip sakant, narrow band. Tai nėra čia toks tikslus reikalas, bet čia kaip paprastam varikliui neturbininiam, tai galima susigaudyti tikrai. Tai vien žodžiu, pajungsim. Čia jisai kartu jungiasi, kad jeigu į kompą jungi, gali kartu ir pasimti iš kompų dar, nu tiksliau pakeliui į kompą pasimti signalą ir pamatyti pats, kas vyksta, kokį signalą siunčia kompas ir ką reguliuoja, nereguliuoja kompas. Ir dar pasiėmėm gaugių setupą trijų, tepalo slėgį, tepalo temperatūrą ar vandens temperatūrą. Tai iš esmės ėmėm tik dėl šitų dviejų, bet jas dvi atskiriai nusipirkti būtų buvę brangiau. Tai vien žodžiu, esmė, kad jo. Tai va čia vienintelį problemėlį, kad čia yra toksai visai balvonas šitas tepalos lėgio daviklis. Testuojam tą mūsų geidžą ant Starlet'o. Tai žodžiu, šiaip jau rodo kaip ir viską normaliai. Čia jisai tuos 14, nu žodžiu, šitus skaičius, tai čia jisai rodo kaip white bandų. Nes narrow bandas jisai neturi to, ta prasme, tokių skaičių ir jisai net negali parodyti žodžiu, esmė, kad nu, čia jie yra klaidingi, tik tai, kad ale susidaryti įvaizdį maždaug palyginus, kaip būtų su white bandu, tuo normaliu, nu, rimtu sensoriu. Bet iš tikrųjų čia pagrindė reikia žiūrėti į tas lemputės, kur rodo lean ir rich, tai tipo per vidurį yra perfect. Nu, tai kaip matot, mes čia perfectinam per vidurį, plus minus. Ir esmė tame, kaip jis čia kur dabar yra. Nu, tai esmė, kad jo, kai ramiai važiuojam per vidurį, taigi pažiūrim, kas būna, kai numinam iki galo gazą. Numinam. Ir jisai būna pastovi riebus. Kai atleidžiam, jisai nusiliesina iki nulio. Nu, už tai, kad logiška, nes gazą atleidė, tai mašina atjungia kurą. Tai aišku, kad liesa, jeigu nėra kuro. Tai, bet kai nėra visiškai kuro, tai jokio, nu, dabar asmė, nieko blogo nėra, kad liesa, nes nėra kuro, realiai niekas ten nekaista. Nu, žodžiu. Tai vat, ir vėlgi kruizinant, tai šiek tiek į liesąją pusę, nu aišku, kad į liesąją pusę, nes taip yra ekonomija išgaunama, kiek įmanoma liesiau, tuo kuo mažiau kuro, tuo sąnaudos mažesnės, nu ta prasme sąlyginai, aišku, jeigu per daug liesa, tai ir nevažiuos mašino normaliai ir negerai varikliui. Žodžiu, esmė, kad dirba normaliai, tik tai kad atsilieka stipriai, pavyzdžiui, vat, 3, 2, 1, spaudžiam dugną. Ir kai matom, kada tik tai jisai suprato, kad yra riebu. Tai esmė, kad jo, jisai toksai lėtas reikalas. Reiks taip pasižiūrėti kažką tai tokio, pasibandyti ant 30. O mes žinom dabar, kaip plus minus turi būti. Tai vat reiškia, kruizinant ties viduriu, dugną nuspaudus į riebęją pusę. Aišku, atleidus gazą į liesąją, bet tai čia jau taip aišku. Ir jeigu atleidus gazą visiškai, tai variklio kompas daro savo tą ieškojimą tobulų mišinių. Taip yra šokinėję nuo apačios iki viršaus. Dar įdomus dalykas, tai vat, pavyzdžiui, jeigu mes dugną nuspaudžiam, tai jis rodo į riebų mišinį. O jeigu biškį atleidžiam, jis vėlgi varo ekonominį režimą, vėlgi kompas gaudo tobulą mišinį. Nors ir šiek tiek tik tai atleidžiam gazą, tu prasme, nėra pilnas gazas, bet šiek tiek mažiau negu pilnas, jisai reiškia nevaro pačiu riebiausiu. Taigi reiškia jam, nu, taip nėra būtina, kad būtų per riebus mišinys, kai dugnas nuspaustas. Tik tai aišku, yra saugi riba, tokia, kai yra šiek tiek per riebu, tai tada yra saugų varikliu, kad nebus per liesa ir jisai, žodžiu, ten mažiau šansų, kad detonuos ir, žodžiu, jam bus per karštas stūmokliam, voštuvam ir taip toliau.
Taigi smagiai čia junginėjom tas gaugės ir panašiai čia laidai visokie vedžiojimai, sudėjimai. Šiaip, žodžiu, manau, kad visai neblogai čia toje vietoje bus ir jos apsigyvens tvarkingai. Vienintelis minusas tai realiai čia tos pačios gaugės, kad jos nėra kažkokios labai ultra fancy. Pavyzdžiui, kaip galėtų nesimatyti čia to baltymo, nors, nu, nežinau, nieko čia baisaus, aišku. Taip pat čia bus ne temperatūrinis šitoje vietoje, o voltmetras. Tai užsisakiau dar atskirai, nu, žodžiu, nes čia tas temperatūra matyt, tai nelabai, nu, bent jau man atrodo, nelabai yra prasmės, nes spidometrai rodo ten, jeigu ties viduriu, tai viskas gerai. O ši čia tepalo rodys temperatūrą, taip kad, žodžiu, tai dar papildomai tą, tai jokio reikalo. Toliau čia nusivedėm laidus į viršų, tik tai dar, aišku, nepajungim ten, nu, viską, žodžiu, kad matytumėm tą kuro mišinį ten visą laiką, galėtumėm užmest akį, lemputės mirksės čia taip ir skaičiukai matysis, tik tai dar reikia čia tą stikliuką surast tokį, kad pasikeist. Ir dabar ten dar jungiamės kuro relytę, kuro siurbliuko, kad visą laiką degimą įjungus, kelias sekundės veiktų siurbliukas kuro. Nes tada gaunasi užvedimas žymiai sklandesnis gaunasi ir neturi būti ten kažkokia 100% ten, ta prasme, laikyti slėgio ten kuro slėgio reguliatorius ir panašiai. Nes šiaip, ta prasme, originaliai nesuveikia šitoj mašinai. Tiesiog kompas nėra padarytas taip, kad suveiktų. Nes taliavom tą rilytę ten, įpakavom viską tvarkingai. Žiūrim, kas čia dabar, kaip čia skiriasi. Tai va, tiesiog suveikia dabar siurbliukas. Labai taip fainai. Tai va, koks skirtumėlis. Čia jos dabar nebelė sudėtos, bet pagal šito obuoliuko poziciją, kas ir yra svarbiausia shortshifteriui. Tai vienas dalykas tai, kad žiūrint nuo obuoliuko jau matom, kad ir ši čia yra trumpesnis štokas. Tai reiškia, kad mums žemiau ir čia gastovės. Ir ši čia, jeigu žiūrint pagal tą, nu, taip sakant, obuoliuką, tai vėlgi čia trumpa. Čia žymiai ilgiau ir kuo čia ilgiau, tuo vėlgi mum trumpiau bėgiai junginėjasi, nu, ta prasme, trumpesni atstumai. Tai čia iš tikrųjų iš pradžių tai buvo šitas dar aukščiau, ta prasme, obuoliukas. Nu, čia galima obuoliuką perstatyti, nes čia, va, taip sakant, nėra įsireguliuojamas tas short shifteris, bet aš padariau, biškį pareguliavau vis tiek, nes čia jisai išsardo, ta prasme, tai smė, kad šitas buvo dar aukščiau obuoliukas. Tai kuo jisai aukščiau, tuo dar šitas tarpas didėja ir tuo trumpesnė bėgė vėlgi gaunasi, nu, to prasme, jungimas. Tai aš kiek žiūrėjau ten video YouTube'e, tai man pasirodė, kad biškiai per trumpai gaunasi. Ir kitas dalykas, matom, koks skirtumas, ant kiek yra čia prie pat, o čia belekieks yra atstumas. Tai to prasme, čia belekaip skirsis. Tas, aišku, čia su šitu buvo ir toksai, kaip autobuso junginėjasi tu bėgiai, bet esmė, kad, nu jo. Tai vien žodžiu, įdėsim ir žiūrėsim, kaip čia kas pasikeitė, bet čia turėtų būti belekoks skirtumas, nes čia belekiek skiriasi. Prasme, šitas atstumas labai nedaug gali skirtis, jau jaučiasi, čia belekiek čia gal, nežinau, kiek kartų čia. Ai, beje, šit čia biškį netinka tas plotis, tai reiks pasiaurinti šitą žodžių vietą. Pašmirgeliavom čia žodžiu, dabar jau kaip ir viskas neblogai čia, nu, taip sakant, užsideda, bet čia jau jos naujos nėra standžios. Arba gali būti iš tikrųjų ten padėlės tas štokeris, kur lenda. Nu, žodžiu, bet esmė, kad stebuklas kažkoks tai nebus čia standumas ties šito vieta, bet aišku, bet kokiu atveju turi būti mažiau kalbėjimo vien dėl to, kad short shifteris čia. Dabar čia, žodžiu, taip, gaunasi laisvumas, kur nieko dėžiai nevyksta. Tai jau yra toksai, nu, kur to prasme grinai išdėlimo laisvumas. Ir čia jisai pagrindė vyksta dėl to, kad šitoj, vat, būtent bėgių svirtyje apatinė tą įvarį išdilus. Tai, žodžiu, pakeitus short shifterį tą įdėjus, ta įvarė bus nauja ir turėtų dingti, nu, tarsime, žymiai sumažėti, vis tiek nedings, nes kažkur dar gal irgi yra minimaliai, bet žymiai sumažėti, plus dar yra ir jisai short shifteris, tai, žodžiu, vien dėl to jau tas kalbėjimas būtų mažesnis. Tai, žodžiu, dabar yra šitaip. Toliau čia, tarkim, link pirmo bėgio į kairę pusę, į dešinę čia, aišku. Irgi tas pats reikalas, ten žodžiu, paskui į priekį atgal. Tai va, įdėjom short shifterį.
Ir šiaip viskas normaliai čia pavyks padaryti, kad tikrai būtų gerai, dabar biški yra problemėlė dar, kad čia kur įsistato, tai kitą jozai nelabai ištekino normaliai ir žodžiu laisva. Tai ten žodžiu įvarysim, kad būtų standžiai žodžiu. Žodžiu, dabar čia yra laisvumas. Toksai. Čia link pirmo bėgio. Na ir pirmie atgal bėgiai. Tai žodžiu, šiaip skirtumas tai tikrai didelis. Ir sakyčiau, tikrai labai smagiai junginėjasi jie čia, bent jau taip atrodo. Ir aš labai patenkintas, kad šiek tiek prailginau bėgius ten tą vietą, taip sakant, pakeisdamas, nes tikrai čia jau trumpesni, nu, taip sakant, trumpesnė eiga, tai tikrai jau būtų nekonfortiška. Nu, to prasme, aišku, čia, žodžiu, kad tos eigos nėra daug, tai gal ten gerai. Šiaip labai fainai, jisai taip tvarkingai labai junginėjasi tie bėgiai. Tai esmė, kad, žodžiu, tą reiks sutvirtinti, nes tas raudonas jis turi visiškai nejudėti. Turi per obuoliuką įdėti, dabar obuoliukas visiškai neįdėjo, tik tas raudonas malas. Ir kaip matėm, pašilus varikliui tepalos lygis buvo virš vieno baro, viens du, viens trys, gal kažkas tokio. Tai čia jau, taip sakant, su to keltų, kur tepalos lygis. Ir dabar taip gaunasi, dabar originaliai rodo, kad tipo, nu, laisvų dirbant, nuo 0,5 iki 2 barų riba yra. Tai čia, aišku, su paprastu tepalu originaliu ir panašiai, bet pas mane yra, nu, to prasme, kaip ir vidurykyje, bet kadangi aš sukėliau slėgį ir tepalas pas mane yra 10 šiam, tai turėtų būti pagal idėją dar daugiau. Tai spėju, kad čia, to prasme, tas slėgis yra toksai per viduriuką už tai, kad, nu, yra tiesiog ten nenauja tepalo pompo ir panašiai. Tai jeigu supilus 10 kiam ten arba ten kokį 5 kiam ir nepamodinus to tepalo slėgio, nu, taip sakant, reguliatoriaus, kur aš modinau, tai tada būtų kokia 0,5 tikrai nedaugiau. Ir realiai tai greičiausiai praktiškai 100%, kad dėl to sudyla viršui galvutės ten tie velenėliai, koromislai ir taip toliau, už tai, kad tepimo per mažai būna slėgio. Ypač anasių dirbant, velenėlis sukasi pakankamai lėtai, ten praktiškai va, tai va, tokiu va, greičiu, tai vienu žodžiu, o kai lėtai sukasi, tai tas tepalas nespėjo taip, nu, pasiskirstyti smagiai ten tuose guliavietėse ir gaunasi, kad tas gremžimas žymiai daugiau šansų. Tai jo, žodžiu, 10 šiam geras pasirinkimas, netgi dar tirštesnį galima pilti iš esmės ir kaip matyt, gazuojant iki 5 barų pakyla, tai ir paskui jau nenori daugiau kilti, tai kaip ir labai neblogai. Beje, šaltą užkūrus apie 5 barai irgi būna. Nu, štai kad šaltas, tai tepalas žymiai tirštesnis. Ir, žodžiu, taip, nu, tiesiog taip visada būna, kad šalto didesnis tepalo slėgis. Bet iš tikrųjų, kodėl aš galvoju, kad tepalo siurblys čia yra kaltas dėl to ant laisvų dirbat, kad jisai va dabar virš vieno baro. Tai už tai, kad jeigu mes pamodinom tą slėgio reguliatorių, jisai jau turėtų sukelti ant laisvų. Bet tiesiog, nu, ta prasme, aš garantuoju, kad tepalo siurblys nesugeba užkelti slėgio tiek, kad tas atsidarytų redukcinis voštuvas ir tiek, kiek jisai ant laisvų pripumpuoja tepalo, jisai visur jį ir paskirsto, ta prasme, net nieko negrįžta per reguliatorių.
už tai tas lygis yra pakankamai žemas. Nu, ta prasme, laisvų tai viskas ok. Ir dar vienas niuansas, tai tepalo aušintuvas, tai va būtent dėl tokių reikalų. Nes kuo labiau kaista tepalas, tuo jis skystėja, nori, nenori. Čia yra dar sintetiniai tepalai, jau koks būtų 10 km, tai jisai žymiai, ta prasme, skiriasi šaltas ir šiltas. Pavyzdžiui, šaltas 10 km būtų tirštesnis negu, nu, ta prasme, ten prie minuso. Būtų tirštesnis negu šitas 10-60. Už tai, kad šitas yra sintetinis ir jisai netiek daug temperatūrų skirtumų keičia tą klampumą. Aišku, kai nauja viskas yra, visi velinėriai ten tie tarpeliai guliavėtės, viskas, ta prasme, nu, kaip nauja, nes čia, nu, nėra nauja, vis tiek nori, nenori, čia yra padėlė ten ir ten palyginus, čia visai nedaug buvo padėlė, bet vis tiek padėlė ir kuo daugiau padėlė, tuo daugiau tepalo ištrykšta pro šoną ir tuo mažiausnis tepalo slėgis tenka varikliui. Tai ten ir ten kažkur tai padėlė, nu, iš tikrųjų, tai čia visur kitur viskas buvo ten ledas, tik tai galvutėje ten tas velinėlių guliavėtės šiek tiek yra padėlė, nu, kaip ir visų žodžių. Dar yra variantas dėti dizelio tepalo siurblį, tai jisai yra našesnis, nu, diametras jau yra tų dantračių ilgesni, tai dantračiai žodžiu, diametras toks pat, bet ir jie yra ilgesni, nu, ir gaunasi plotas tas pompavimo didesnis, tai ant laisvų tada jau 100% pakiltų slėgis, nes jau jisai daugiau vis tiek tom pačiom apsukoms daugiau tepalo pompuoja ir aišku, kad jau užtektų jau tada. Bet aš kadangi čia, ta prasme, tas variklis neturbininis nieko, tai man galvojau, kad ten tą pakelsim tik slėgį su reguliatoriumi ir viskas bus ok. Šiaip aš manau, kad čia ir bus viskas ok. Dar aišku, kai sudėsim geidžius ir viskas išmetimai bus, važinėjant matysis, kaip ten tas ant laisvų slėgis laikosi, bet jeigu ten bus apie vienas baras laikysis, ten nu, jau pilnai išilus ten belekaip, tai tada, manau, viskas čia bus ok. Dar vienas toks niuansas, čia toks iš lempus parekomendavimas, tai ant žemų apsukų yra nesveika varikliui duot daug gazų. Dėl, ta prasme, viena iš priežasčių tai yra, kad tepalo slėgis yra žemas, o tu duodi daug gazo, tai, taip sakant, sprogimai tokio pačio galingumo gaunasi kaip ir aukštesnėjimo apsukom, tik jie lėčiau gaunasi, tiesiog toks staigus taukšt, ir, o variklio tepalo slėgis žemas, tai, taip sakant, indiklose nėra tokia stipri plėvelė ten, ir tas pats smūgis, bet jisai tiesiog netoks saugus yra. Tai už tai aukštesnėse apsukose yra saugiau duot gazų, ta prasme, daugiau, nes tepalo slėgis aukštesnis ir dar vienas dalykas dėl ko, tai už tai, kad tie visi, ta prasme, cilindrai dirba greičiau, ten gaunasi tie sprogimai ir pasiskirsto gale vienodai, o kuo žemesnės apsukos, tuo rečiau ir gaunasi tas pats velenas didesnę apkrovą gauna jam, jisai čia gauna šitam paukštą, tada šitas paukštą ir jis visas labai kraipausi. Nu, ta prasme, natūraliai metalas šiek tiek amortizuoja, tai yra va tas dalykas, ir aišku, ten nematai nieko to dalyko, bet yra nesveika ir būna, kad va tie kaip ir lūšta velenai, tai tikrai ne nuo aukštų apsukų jie lūšta, o nuo būtent žemų apsukų. Na, aišku, ne šitiem varikliam, čia šiaip kaip būna kito mašino. Nusipirkom NOX sensorių iš pasidaryk pats serijos. Taigi nusipirkom kitus purkštukus, tokius pačius naudotus, aišku, irgi. Iš E39, čia neatsimenu, gal 2-3 centas variklis ar koks ten, žodžiu, esmė, kad tokie eina purkštukai. Ir nuvežėm to pačiu patikrinti į autūrą, ten, žodžiu, nu, ant stendo normaliai patikrinu, jeigu būtų reikėjo, tai būtų valia, bet nereikėjo, nes viskas buvo čia labai gerai. Sumetėm dar tuos filtriukus naujus, nu, žodžiu, esmė, kad ready to go, ir sudėsim šitus, tai jeigu ir nepagerės nieko ten tas laisvų darbas, tai bent žinosim, kad viskas ok. O anos purkštukus irgi norėčiau patikrinti, iš tikrųjų net vien dėl įdomumų, bet lemba tas tikrinimas nemažai kainuoja, čia gavosi 45 eurai su filtriuku, tai tuo keitimu, nors aišku, pats galėjau pasikeisti, bet nesvarbu. O už purkštukus mokėjau 20 eurų. Nu tai ką, atsiėmėm 30 su padarytu jau išmetimu, visas padarytas iki galo, čia biškį pamodinu dar, kad to tie būtų praėjimai normalūs. Ir ką dabar darysim, tai nusiimsim kolektorių ir apviniosim bintų. Visgi taip nusprendžiau, kad viniot reikia, nes nu, čia karščio daug, o bintas tas žodžiu, nu, vieni sako, kad ten tie pigus kolektoriai tokie kitajoziški,
tai jie biškį nuo bindo greitai pareina ten, įtrūkinėja ir panašiai, bet ką žinau, vieni sako taip, kiti kitaip, tai apvyniosim bintu, kad bent jau nesudegs čia man niekas aplinkui, tai žodžiu jau geriau taip, negu kad jeigu įtrūks, tai tą kolektorių uždėsim kažkokį kitą, bet vis tiek kažkiek tai tikrai gyvens. Vienu žodžiu, užvyniosim, kad būtų nuo karščio tvarkelį. Na ir pažiūrėsim dabar iš apačios, kaip atrodo tie visi išmetimo reikalai, kaip čia pasidarė. Angalis štai toksai gavosi, toks įdomesnis biški reikalas kampu. Čia aišku, jeigu bus kažkokio tai noro ir labai kreivai žiūrėsis kažkaip tai tiesiai reiks nupjauti. Bet čia žodžiu, smulkmena. Dirba tai labai tvarkingai, tyliai, su trupučiu charakteriu, grinai taip kaip norėjau. Už tai, kad taip sakant, kai garsiai blerbia, tai smagu, bet labai greit atsibosta, arba taip sakant, 90% to blerbimo nesinori, nes mes važiuojam ramiai. Taigi paklausysim vėliau, jau manau, kai surinksim, nes čia vis tiek dar kolektorius neprisuktas normaliai, ten labai daug jau geriau nekaitint. Na ir štai koks vaizdelis iš apačios, čia, kaip matom, biškį tie kampai pataisyti yra. Ten, kur buvo grybiški išlinkimai, žodžiu, tai dabar viskas normaliai. Toliau čia nieko kažkokio tai fancy nėra, paprastų metalų tą darėm išmetimą visą čia, nes tiesiog nelabai yra prasmės daryti nerūdijančio plieno, kadangi kainuoja žymiai brangiau, o ilgamžiškumo prasme nelabai čia kas skirsis, nes vis tiek mes žymoms jo nevažiuosim, tai čia 100 metų. Rezonatoriai, patys tyliausi, kiek tai gali būti rezonatorius, bet nesukūriniai tie tokie, kur taip iškiai jie turi ir minusų, o šitie yra tie tokie, nu, kaip sakant, kaip korėtas vamzdis, tik tai, kad dar poro pertvarų keliuose yra, kad šiek tiek labiau tą garsą slopintų, bet žodžiu, šiaip geras daiktas. Ir gale bakelis. Gal kaip ir norėtųsi, kad būtų du įėjimai abiem vamzdžiam, bet realiai koks skirtumas. Aš sakyčiau, tikrai neblogai čia tas legendinis padirbėjo. Jeigu ką, galit kreiptis, manau. Čia kainavo visas šitas malonumas 3,500. Na, o dabar, manau, viską čia ardomis. Ai, va, tiesa, hamutus normalius sudėjo, nes tie originalus, tai buvo ten varščiukų tokių čia, žodžiu, toks biškiai juokingas, klausimas ar patikimas. O čia, žodžiu, sudėti geri reikalai. Vienas kraštainas ant dėžės, suportas išmetimo, taip sakant, laikiklis toks. Vienas čia, viskas, žodžiu, kaip priklauso. Ir čia originaliuose vietose taip pat. Padaliam, padaliam. O dabar jau galim šitus ir šim gaidžiukus. Tai vat sudėjom, užkūrėm ir dabar mūsų kepa visi bintavimai. Kiekimės iškepęs produktas bus labai tvarkingas. Na žodžiu jo, smagiai kepa. Ir čia šilumos. O, tikrai mažiau negu anksčiau būdau. Kepi, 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 Lukas kolektorius. Nu jau atrodo baiginėjasi išsigaruot. Tai gerai. Dar blemba vienas sujungimas leidžia ten išmetimo, nu, bet žodžiu, paskui sufiksinsim, nes girdisi, kaip pirdalioja tai biški ir ten paskui ranką pakišau, žiūriu, pučia. Vien žodžiu, bet šiaip tai, sakyčiau, visai gražiai jisai murkia. Aišku, reiks ten, žodžiu, normaliau viską pagazuoti, supranti, pafilmuoti ir panašiai, kaip čia tas garsas ir panašiai, bet šiandienai užteks, nes biški vėlų.
iš esmės įmėm pagrindį dėl to, kad pas mane išdėlė. Dar nukai.